Reklamos firma Faksimilis nuo 90-ųjų projektuoja firmų prekinius ženklus, logotipus, vizitines korteles, blankus, gaireles, vokus, pagyrimo raštus, kalendorius, lipdukus, bukletus, atvirukus, popkutes, etiketes, plakatus, audio-video kasečių įdėklus, gamina audio-video klipus, atliekame ir kitų įvairių spektro reklamos nišos darbus. Mūsų įprotis – padėti jums lyderiauti rinkoje. Kreipkite į mus, nesigailėsite. Paminėjote Tiomkiną ir brigados narius. Kokie jūsų santykiai yra su kitomis Lietuvos grupuotėmis, gal iš kitų miestų? Na, iš tiesų, čia nereikia net ir slėpti. Kaip ir biznio startas buvo užduotas būtent su tokiais stambesniais užsakymais iš Vilniaus brigados. Ir, nu, kada reikia valiutų lenteles sudaryti, sumaketuoti, tai, nu, tokia kaip ir paspirtis buvo, vat, kur mes galėjom užsidirbti, tokia vat, pradžia. Ja, tai dabar kaip ir aišku, nes kovo 12 dieną toks Tomas Andrė jūs įvertino vieną žvaigždutę Facebook platformoje. Ir įvyko tarp jūsų toks pokalbis. Jisai įvertino ir parašė atleido darbuotoją ir viešai išjuokė apgailėtiną firmelę. Jūs atsakėte, gerbiamasis liko vieną dvi dienos darbo ištrinti komentarą. Paskui Tomas atsakė, gaila, neina laiko prasukt. Ir jūs atsakėte, gerbiamasis prasuks pro jūsų vaikiną iš Kauno. Taip, buvo toks epizodas. Vaikina iš Kauno prasuko. Iš tikrųjų, daug kas maišo ir galvoja, kad Faksimilis yra iš Kauno. Mes esam firma iš Vilniaus, bet palaikom tikrai labai gerus santykius su Kaunu. Turim partnerius iš Kauno, kurie būtent padeda tokiose, pavadinkim, specialiose situacijose. Ir štai gerbiamasis, kaip matote, daugiau į komentarus kaip ir nebeatrašė. Tai jis pakeitė nuomonę. Tai jūs esate tokie, kurie suriša Lietuvos, kaip čia, jungiamoji dalis tarp tarpininkai, tarp Lietuvos grupuočių? Ar... Sinergija, jo, šiokie tokie mediatoriai. Gintas čia turbūt labiausia pasižymė, nes jis turi, na, nepabijokim, jis turi tokius pavydėtinus derybų meno gabumus. Nu, svarbiausia yra įtikinti vat, tais gyvenimiškais svertais, vat, kaip pagalvoji, ką tu turi ir to nevertini, va, pavyzdžiui, va, toks vat, įvertinimas, nu, nėra tas dalykas, kurio galima būtų taip švaistytis nesakingai, kaip vat, švaistėsi gerbiamas Tomas. Reklamos firma Faksimilis nuo 90-ųjų projektuoja firmų prekinius ženklus, logotipus, vizitines korteles, blankus, gaireles, vokus, pagyrimo raštus, kalendorius, lipdukus, bukletus, atvirukus, popkutes, etiketes, plakatus, audio-video kasečių įdėklus, gamina audio-video klipus, atliekame ir kitų įvairių spektro reklamos nišos darbus. Mūsų įprotis – padėti jums lyderiauti rinkoje. Kreipkite į mus, nesigailėsite.